Seniai nesimatė mane, tad varom gamint. Sveiki bičiuliai, čia girti receptukai iš barbekio lizdo. Jeigu jūs nevalgote po 6 ir skaičiuojate kalorijas, jeigu rūbus perkate vaikų skyriui, o diržas jums daugiau dekoracija negu funkcija, jei atsistoję šonų nemetate šešėlio, o stipresnis vėjas jums yra nuotykis, tai šitas video tikrai ne jums. Šitas video yra tiems, kurie žino, kam reikalinga šviesa šaldytuve, kurie laikosi 3 dietų, nes nuo vienos nepavalgo, kurie žino, jog porcijos būna mažos, normalios ir mano. Ir kurie supranta, kad jeigu recepte yra alus, vadinasi jisai ten ne šiaip savo. Nes mes šiandien gaminsim riebę ir pavojingai skanę kiaulieną šoninę aluje. Šiam šedevrui reikės kilogramo šoninės, 2 svogūnų, pusgalvio česnako ir pagrindinio ingrediento – alaus. Dar reikės prieskonių, pomidorų padažo, sojos padažo ir aliejaus. Šoninę supjausim kvadratėliais, ne per dideliais, bet ir ne per mažais. Barstom druską, pipirais ir permaišom. Dedam į įkaitintą keptuvę, į kurią šiek tiek įpylėme aliejaus ir apkepame iš visų pusių, bet tik neiškepam. Tuo tarpu susipjaustame svogūną pusžiedžiais, pasismulkinam česnaką ir aišku, nepamirškime prižiūrėti kepamo šoninės. Alegi, jūs tik pažiūrėkit, kaip atrodo. Atkepusią šoninę traukiam lauk. Ir į tą pačią keptuvę, į tą patį indą, kur kepame, dedame susmulkintus svogūnus ir česnaką. Apkepame iki auksinės spalvos. Svarbu neprideginkim. Dabar laikas įdėti pomidorų padažą. Ir pagaliau momentas, dėl kurio čia susirinkome. Užburiantis vaizdas. O alų tokiai šoniniai imkime nefiltruotą, nes filtruotas tai jau būtų nusikaltimas. What? Pilame alų į keptuvę ir nelašo burnom. Kol kas. Nepilna puslitrį. Šlaiščių. Su prieskoniais per daug neįsidirbinėkime. Druska, pipirai, kalendra, imbiras ir viskas. Nebent savo dar kažką pridėsit. Dedam prieskonius, gerai išmaišom ir kraunam atgal mūsų fantastiškos šoninės gabaliukus. Lauro lapas privalomas. O kepsim dabar ant vidutinės ugnies. Jei turi dangtį, būtinai uždenkite. Velneva, pamiršau sojos padažo įpilt. Kol kepa, yra viena svarbi taisyklė. Jeigu receptai yra alus, tai vienas visada bus šefui. True. Garnyrui prie tokios fantastiškos šoninės tinka bulvės. Aš bulvės mėgstu kepti skiltelėmis, tad jomis ir supjaustau. Aš šiek tiek pačytinsiu ir bulvės kepsiu orkaitėj, nes neturiu laisvų kepsninių. Vėl druska, pipirai, džiovintas česnakas, krapai, šiek tiek alyvuogių aliejaus, viską sumaišome į vieną gražią netvarką ir į orkaitę, 50 minučių, 180 laipsnių temperatūrai. Mūsų šoninės gabaliukai po dangčių išbuvo 40 minučių, bet jų galima ir trumpiau, ar ilgiau. Ir viskas. Štai šoninė aluje su bulvėm. Alus tikrai padarė savo magiją. Nenusidėsit, jei tokią porciją suvalgysite ir vėlai vakare. Tad ačiū, kad žiūrite, ačiū, kad gaminate kartu, ačiū, kad laikinate ir ačiū, kad dar pasidalinate su draugais. Nuostabu turėti tokius bičiulius kaip jūs. O mes visai netrukus vėl susitiksim ir gaminsime kitą girtą receptuką. Iki!